Aš kapitonas Lyzi iš Islandijos, kur gaminami Lyzi žuvų taukai. Sveika ir natūralu nuo gimimo. Laidą pristato Gefilus, pieno bakterijų lašai ir kapsulės. Pagaminta Suomijoje. Neretai tėveliai vaikučių nosytėmis susirūpina tik jiems susirgus. Tai turėtų tapti įpročiu ir mes kasdieną turėtumėm prižiūrėti mūsų mažylių nosytes. Kaip ir kokiomis priemonėmis tai daryti, pasakojame reportaže. Grįžus namo su naujagimiu svarbu rūpintis jo švara ir higiena. Nenuostabu, kad tėveliams, ypač jei tai pirmas vaikas, kyla daug klausimų. Šiandien norime papasakoti, kokia turėtų būti kasdienė naujagimio ir jau paaugusio mažylio nosies higiena, kuria reikia rūpintis kasdien. Mažylio nosies ertmės kanalai labai siauri, todėl juose lengvai užstringa dulkės ir pieno lašeliai, o išpūsti nosies kūdikis dar nesugeba, tad jam būtina mamos pagalba. Dažnai tėvai klausia, kaip valyti tą nosį, ten yra nosies tie pagaliukai valymui. Jokie pagaliukai netinka, kur būna ausim, nosiai valyti. Iki 3 metų vaikams tikrai jų nenaudoti, reikia tiesiog pirštai susukti vatos suktuką tokį, švelnų, nekietą ir sukamaisiais judesiais įsukat į nosytę ir pavalot. Yra atsiurbėjai iš nosytės. Tokie specialūs, kur mamytės burna gali atsiurbti, bet irgi siūlyčiau tada, kai jau tikrai yra išskyrų ir kai tikrai yra sloga. Ir jeigu neaišku, tai geriau pasikonsultuoti su gydytoju, kad įvertintų, ar reikia tą daryti, ar nereikia. Jeigu vaikas per nosį kvėpuoja laisvai ir nėra jokių neigiamų veiksnių, kaip sausas oras ar neišvėdinta patalpa, gydytoja pataria nosytės net nekliudyti ir nieko su ja nedaryti. Bet jei pastebite išskyrų ar prasidėjusi nors vos juntama sloga, nosiai plauti galite naudoti jūros vandenį. Izotoninis jūros vanduo skirtas nešvarumams iš nosies plauti. Tai gali būti ir dulkės, ir alergenai, ir susikaupęs nosies sekretas. Įpurškus izotoninio jūros vandens, nosį reikia išpūsti arba jos turinį išsiurbti. Kartais būna tokių kūdikiam ir mažiem vaikam, kaip sako mamos, tąsūs balti, tąsios baltos išskyros iš nosies ir jos tikrai trukdo gyventi, atrodo, nei ten infekcijos yra, nei pūlių kažkokių. Tai yra hipertoniniai tirpalai, bet specialiai skirti vaikams, nesuaugusiems tikrai, nes ten yra per stiprus. Galima tais hipertoniniais tirpaliukais trupučiuką nosytę paplauti. Jeigu perkat purškiamą jūros vandenį į nosytę, būtinai klausti vaistinėje, ar tai tinka kūdikiams. Hipertoninis jūros vanduo turi savybę atkimšti nosį, nes mažina gleivinės paburkimą, tad jo nereikia iš karto išpūsti ar ištraukti. Minėtos priemonės kuo puikiausiai tinka naudoti nuo pat gimimo. Jei yra tinkamos koncentracijos, turi mažoms nosytėms skirtą purkštuvą ir purškiamas ypač švelnia srove. Vaistinėje priemonės ieškokite su užrašu Baby. Drėkinamasis gelis tinkamas naudoti visiems, kai reikia sudrėkinti nosies gleivinę. Todėl ypač patogus darželinukams ir mokyklinukams, nes ilgiau išsilaiko nosyje, tad jo nereikia dažnai naudoti. Skiriu gelius ir gana patinka, juose ten būna ir pantenolio įdėta, ir hialurono rūgšties, kuri drėkina, kartais ir vitaminų būna įdėta, nes ypač po viruso arba, tarkim, sloga baigėsi jau į pabaigą ir išdžiūsta labai nosies gleivinė ir atrodo, kad sunku kvėpuoti yra, tai tiesiog patepė arba yra tokie lašiukai tirštesni į lašinį ir sudrėkina nosies gleivinę ir jau vaikelis jaučiasi geriau. Tiesa, nėra stebuklingo vaisto, kuris vienu metu išgydytų nuo slogos, bet yra keli paprasti žingsniai, galintys padėti jūsų mažyliui jaustis patogiau ir apsisaugoti nuo rimtesnių komplikacijų. Kūdikius ypač, jeigu jie, žiūrėkit, mamos kitą kartą sako, panešioju ir nosytę atsikimša, išvežiau į lauką ir jis geriau kvėpuoja, tai taip reikia ir daryti. Jeigu nėra temperatūros, nėra gerklės paraudimo, kažkokios komplikacijos nesivysto, net ir su sloga kūdikį galima vežti į lauką, žinoma, priklausomai nuo temperatūros, 2 valandas nesivažinėti žiemą, bet šiaip geriau vaikai kvėpuoja vėsesniam ore. Pasistengkite, kad jūsų vaikas nebūtų pavargęs, leiskite jam ilgiau pamiegoti, atidėkite suplanuotas išvykas ir pasivaikščiojimus lauke, jei vaikelis karščiuoja. Taip pat reikėtų būti atsargioms klausantis liaudiškų patarimų. Kad liaudiškai nosį nelabai yra, kartais mamos sako, gal galima savo pienelį lašinti į nosį. Jeigu nosis sveika ir ten tik tai yra gleivinė sausa, gal ir galima arba pavalyti su suktuku, bet pienas yra labai gera terpė mikrobams ir jeigu lašinsit sloguojančiam vaikui savo pieną, gali dar tik tai pabloginti.
Nors peršalimas yra labai nemaloni būsena, ypač mažiesiems, dažniausiai jis nesukelia rimtesnių sveikatos problemų. Vis dėlto kūdikius reikėtų atidžiai stebėti, kad prasidėjusi sloga nesikomplikuotų ir neprasidėtų ausų ar plaučių uždegimai. Tad jei sloga nesibaigia ilgesnį laiką, būtinai pasikonsultuokite su gydytoju. Žinoma, jeigu nosis užgula, visą laiką bijom ko? Bijom, kad neužgultų tas Eustachijaus vamzdis ir neprasidėtų ausų uždegimas vaiko. Tada tikrai būtinai reikia kreiptis į gydytoją, jeigu matot, kad vaikelis jūsų šnarpščia, užgula nosytę ir pasidaro neramus. Spaudimas aplink ausį, kaip seniau močiutės, o tu paspaus, tai čia jeigu nereaguoja, tai nebus ausų uždegimo, tikrai nėra taisyklė. Ir mažiukai vaikai dažnai jie būna neramus, sutrinka mityba, jie gali nevalgyti, dedant prie krūties meta krūtį, tai nebūtinai pilvo pūtimas. Jeigu nosis užgulta, tai gali skaudėti ir ausytę.